Sveiki visi ir šiandieną mes pradedam žaidimą Minecraft paprastą, bet su keistu mapu. Papasakok apie jį trumpiau, Deividai. Čia mapas Minecraft Battleship Royale, ar kaip jis ten vadinasi. Taisyklės šių grajus tokias, kad laimės tas, kuris pirmas sunaikins priešininko patrankas. No, kas toliau? Pasimti vienu metu galima tik vieną staką TNT. Jo, iš tų čestų va šitų, kur aš dabar, kaip tik aš turiu rankose vieną staką. Jo, aš irgi pasiemu vieną staką TNT ir tą aš kažkokį žemėlapį paisė mondrą. Aš esu gerietis, nes su balta tvaro jisai yra hellship, su... Pas mane yra pirato laivo šiaip, ten yra vieta. O pas mane kieno? Tave kažkokį, gal tą, nežinau šitą įlevą. Kryžių raudon. Gerai, dar taisyklė, kad jeigu kai susprogdins, ar jeigu susprogdins čestą, negalim pasimti TNT. O jeigu taip netyčia pasiemi? Nu tada suliniuoti per nagus. Nu. Tai aš žinosiu. Gerai, kaip ir galim pradėti. Lauk. 4. Gerai. 2. 1. Pradedam žaidimą. Ką pradedam? Ai, gerai, pradedam. Fuck. Tai esam pirmą patranką. Aš šiaip čia antrą patranką, bet pirmą šuvis. Ir kalbame be ne per Skype'ą. Vertim spėk, nes mano koms metalas nepavelk Skype'ą. Fuck, tu pimpalė! Kas yra? Sunaikinai čestą, bet patrankos turbūt gal ne. Man atrodo, nenumaišė patrankos. Nunešė redstone'ą iš repeaterio. Tai viskas patrankas neturi. Bet gali pabandyt, gal veiks. Bet aš turiu 2 redstone'us. Negalima atitaisyti. Fuck. Dar vienas taisyklė, negalima remontuot patranko. Nu, galgi neišneš. Pabandysiu keliais iššauna ar ne. Su vienu pabandysiu pradžiai. Tai su patranka mano ir šaunam. Pimpalėtų. Kas vėl? Per šovičių tvil nepataikė patranka mano. Ką tu ten savo laivą apžiūrinėjai vis dar? Neapžiūrinėjai, o bėgu tiesiog. Laksai aplink dienai. Toks visis. Jo. Džiaugsmo pilnas. Tai... Nudribau, kaip užlipti. Ten yra visokio kopščio laiptų. Kažkuo. Nagi, nematau, kur užlipimas. Aš karočiai iš TNT pasidėsiu užlipimą. Taigi yra laiptų ir kopščios ant tų baslių. Tingiai ieškot aš ten. Kas per... Kas? Nesupratau. Kas buvo? Tai kad iššovė, bet neiššovė. Kas kokia nesąmonė. Nieka. Gal nesusprogo patrankai. Jeigu susprogo nes vieną dalį tada... What the fuck? Kas čia buvo? Visos patrankos iš eilės 3 susprogo. Kuro čia vieną patranką te turiu, kažin ar ta beveik. Tai kad pasuoju tik vienas sprogus. A ne, tą aš biškį nunešiu, bet čia smulkmena. Pimpalas. Ai, velnės neužtaisys, dėl ko. Šmaišu užtaisyti. Nieko ir kečiausiai pasitaiko. Taisom šitas. Ne. Nu va, šį kartą užtaisiau. Mes ne. Lyja, tai gerai blogai. Nežinau. Griaudė. Šitą nematau, kai šauna. Gal nespėjai tiesiog. Tiek tu. Žinai, ką tik šovė. Nu. Man ana patranka nepatinka, kažkaip netaip šaudo, kaip reikia. Nu, mano nedašauna. Nesitengi. Per anksti, kas čia vėl? Per anksti paleidi. Nemanau.
Tu blėdzina. Blėdzina. Pareikiu? Ne. Alio? Ne. O kodėl? Pirma, tu pasavėjau žopą. Ir susinežaips nekerpia pirmo laivą. La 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 la. Man atrodo, tu man dar niekada nepataikė. Nu, aš klysiu. Aš nemačiau. Nu, sakau tavo. Rankas laivas, patrankas. Nu, aišku, dar pastumk čia. Haha. Tadam! Find hole! Ah, fuck, prie pat. Gaila. Man atrodo, nieko nebuvo. Nebent. O šūdas, atrodo. O gal ne? Tik reikia vis tai, reikia išbandyti. Vaisi tarp neatrodė. Nu va, vienas taką jau išnaudojau. Vienas taką aš buvau susirinkęs kažkiek. Sesi skriau planą. Viso tiesa. Ne, labiau prišovė. Ir patrangį krybą pjaudu. Nagi, kodėl. Kažkas prova. Rimtai. Patrangsti. Leidė. Bandom normaliai. Vėdini patrankas. Tu darai? Aš šūdės. Per anksti vėl. Tas bando. Taip pat sprogo. Su tuo pačiu paleidžiu. Jis per anksti šovė. Šir taip kas po pusę sekundės vis ilgiau palauk. Ilgiau reikia palaukti. Nes jau prie pat. Ir negi užtaisyti reikia. Dabar aš... Ai! Aš buvau tą patanką užtaisęs ir tu esu sprogdėnai dabar. Taip gražiai. Velnės. Nes mano laivas. Ai, mano tas. Tavo laivą nebeliko. Fo, kodėl aš vis dar tą pačią pusę spjaunu? Ką aš žinau. Pas tave vieną patranką lyka. Nu. Tu čia pats ištaškiai ar aš ištaškiau? Dvi tu ištaškiai, vieną aš pats įsitaškiu. Na, man atrodo daugiau nieko pas mane. Nėra tik čia pusė, tas priekio nedatariu aš. Nu, nešiu man visą priekį. O aš turiu dvi HP tik tai dar. Vau, gan gili žopą. Žopų žopą. Mano TNT ištaškė. Bet šiais to nenunešė. Per trumpas. Pusė vienas veikins dar. Aha, matau. Vėlės, iš tos pusės labai būtų patogu tavo patrangą nušauti. Dabar nebegaliu. Pramazinai. Fuck, visi tą pusę. Kaip man pakeisti kryptį? Aš dabar bandau šalskers į tavą iš vidurinę. Ir fire the hole! O. Kad vien skersai varė. Kodėl neužsidegė vieną pusę. Tai kažkas negerai su mano redstone'u. Gerą numušiai. Man dvi patrankas neveikia. Iššauna tik vieną pusę. Kuri kurią pusę skrydo, nematei? Nemačiau, aš dabar užtaisinėjai savo. Parazika. Na, ko gero bus gerai. Ar galiu? Bandau. Ir... Jo, mano pusė patrankos neveikia. Ne visą patranką, bet tik pusę. Ai, dai. Esu sprogai. Dabar... Kaip aš tavo tą patranką peršausiu? Dabar turi. O kaip man į tavo visas likusias tris? Kaip man ten įlipti dar? Man į priešingą pusę reikia šaudyti. Kaip tu galėtum į tą mano
vieną su TNT pataikyti ir tau užtektų. Ką ten užtaisyta? Nu, vieną užtaisytą. O, fuck, biški lagina. Daugiau. Tau nelagina, nei kiek? Welcome to my world. Pasidarysi short. Čia kažkas ne to. Nežinau. Ai, jaučiau kratytą. Kažkur pataikiai. Negi, kaip man pašauti tavo kraštinę? Ne, tik ne tai. Yes. Nepataikyk, prašau. Taip aš pataikysiu. Man iš kairės pusės reik šauti tavo dešinę. Aš nesu toks taiklus. Pai patrankai man retsuoju kokį vieną trūkstą ir neuždeg man. Jei, užtaisiau. Aš ir užtaisiau. Fuck. Pas mane ir draugų čia yra. Kokiųgi? Gėlėtas. Ne, aš per tas grotas nematau, kur šaudau. Fuck, man reikia dėti tą pusę. Ne, gal nerizikuosiu taip daryti. Aš pasistatysiu sieną. Va. O. Nu, mes gėlėtas sieną atsitversiu. O, jis manis nepataiks. O, vienas čia gali praeiti. Nu, daugų neturi iš pastatyti. Nu va, atsitvėriau sieną nuo skeleto. Tau išlengvinau darbą. Kas? Prisidėjai TNT sieną? Nu, tai kad nepraeito skeletas. Nu, taba kažkai. Kam man reikėjo? Nu, ką man reikėjo daugiau daryti? Vis pavėlnės, šaudimai. Aš jaučiu, bet nebūnė. Ai, skeletas. Kaip tai? Skeletas. Iš kur tas skeletas? Iš kur tu čia ponas? Lopas. Jau nesąžininka, tu savo šnipus įdėjai. Taip. Kodėl aš šnipų neturiu? You don't have spice. Pas mane patrankas, dabar trys patrankas ištaisytas, įsivaizduoju, kokia tau gera proga. Jeigu vieną patranką pataikė, visas trys proksta. Netuolė, kuos manis nenutraukdinai. Tau kažkaip nelabai sekasi. Aš nežinau, kaip ten skersai šaudyti reikia. Į vieną pusę daug pritėlė. Tai žinau, bet tai kada ten tiksliai atitaikėt, atsimingai biški nuotolis kitoks gauna. Tad ilgiau palaukė. Aš dabar išbandau tą skersų šaudimą. Man... Oi, užtaisyti čia. Čia lieka tik tupkio paspausti. Na, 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 na. Pelnes. Kas čia dabar yra? Nieko čia nėra. Viskas blogai. Nu, man nesąmonį gaunasi. Piau, piau, piau. Viški per ilgai laukiu. Kaip man pašauti? Nekaip. Aš tai sunaikinsiu. Nu, naikintojo. Trojasi tūkstančiai man, niekas. Eik, tai ką tu čia mums? Kas? Nedaug trūka. Taip va. Taip. Taip sakiau. Ką sakė? Nieko nesakiau. Ei, šiai. Irvi. Bandom kitaip daryti. O čia? Agi. Možnį pataikavo. Nesąmonė galva su tau užstrigusi. Oh, fuck. Užtaikiau. Aha. Ta patranka sprūga ir... Ne pasiekė kitos... Wow. Kas gili žopa. Bandysi kitokį dar būdą. Aš man dar vieną patranką užtaisytagi. Aš nebėt nepataikau.
nešiau? Nežinau. Negirdėjau pas jūsų sprogimą. Bandau biškį daugiau. Kitaip. Daugia. Ei. Vieną lentą turi išmėsti. Nituolį. O jau tai pradeda atsibūsti. O tai kam ne, galvoju, mane. Bet ką darysi, reikia nufilmuoti. Reikia dar baigti. Šitą. Ha ha ha, kova. Kur tai esi, aš tai visi matau. Kala, aš tik ratų laivus. Nu. Vieno to laivus. Kažkokių aborigenų. Man nikaip nepaina nušaut avies. Nu tik kaip man tave nušaut, e. Kliuvo, ne. Ne labai. Gal kokį balką numušė. Nu man nikaip neišėjim tave nušaut. Man tave nušaut. Vėliau pakmėtis tą TNT blokais. Ne, mėgi tik ir plokas. Duosi visus čiaburėkus. Kokius čiaburėkus? Ypač čiaburėkų nenori. Nenori čiaburėkų aš. A kodėl ponas nenori čiaburėkų? Nežinau. Tu kodėl duosi čiaburėkų? Kokių čiaburėkų? Kur tu ten plauki? Fuck! Pastebėjo. Aš matau kažką ten varo, grūtas. Fuck. Aš norėjau užplaukti ir tave sunaikinti. Tuoj aš tave užplauksiu sunaikinsiu. Nepaėjai. Ką tu šitai? Ei! Palauk. Kaip tu čia atsiradai? Man čia nėra. O kaip tu čia atsiradai? Atplaukiu, aš gi piratas. Sakai piratas? Nu. Atsisuk. Žinau. O kas tai padegė, tu man paaiškink? Ką? O kas padegė, aš? Tenais. Reiktų baigti tavo laivą. Slavonas. Grynas, slavonas. Niekad neišeina normaliai dabaigti mapą. Jo. Reikia sukurti patiem kokį nors adventure mapą. Nes adventure. Gal reikia ir baigti dabar. Pas mane tik priekė nėra, pas mane. Nu, nors vieną užtaikiau. Nors vieną užtaikiau, tai tie gerai. Tai ką? Čia buvo mano kanalas, MindMacMus, Creeperio kanalas, Astro MindFun. Iš tavo laivo net nereikia. Čia filmavome, kaip čia pasakyt, Battleship, ne, Battleship. Kažką nusišnekėjau. Vienu žodžiu, kažką nusišnekėjau. Čia filmavome tokį kaip ir mapo kovos. Nežinau, ar jums patiks. Gal patiks, tikiuosi. Jeigu ką reikia. Aš tikiuosi. Reikės gal, jeigu norėsit, įkelsiu į description šito mapo siuntimosi nuorodą. Reikia kelti. Tai ką, laikinkit, subscribinkit ir iki kitų video, manyčiau. Iki kitų video, čia buvo taip pat Astro MindFun.